Va, toks va, tas po jūrio derbis. Romačenko sus... Beje, Domas žaidė ir paskutiniosiuose LKL rungtynėse starto penkete prieš Pasvalio pieno žvaigždes. Tas rungtynės Neptūnas laimėjo. Perimti kamuolio kuršiams nepavyksta. Net 15 taškų susirinko kuršiai. Plius 8 greitose atakose. Štai ir turime, na, tokį pranašumą, kokį turime. Čia Romačenko. Komandos vyriausiasis treneris. Tam, kad sulaukęs perdavimo, tikrai nebijo ir drąsiai atakuoja krepšį. Puolime atkovotas kamuolys iš Ziko pusės. Romačenko 3 taškai. Žmonės, tai yra Laurynas Samėnas ir Ignas Juškevičius. Sidarevičius. Geras perdavimas, čia iš toli atakuoja ir patas. O sekmadienį ši komanda namuose susitiks su Palangos kuršiais. Tad tiek vieni, tiek ir... Ir kol kas lygoje vidutiniškai renka po 9 taškus, atkovoja po beveik 2 kamuolius ir atlieka po beveik vieną rezultatyvų perdavimą. Yra kur kas labiau patyręs, 29 metai šiam vidurio polėjui iš Rokiškio. Jo varžovai Klaipėdos ekipoje yra kur kas jaunesni, bet tai yra geros pamokos. O čia dar. Miškai, iš esmės fiksuoja 2 dublį. 9,3 taškų ir 11 atkovotų kamolių. Čia iš toli Romačen. Tą padarė, dabar jis su kamuoliu. Žaidimas arčiau krepšio, gražiai. Iki maksimaliai geros situacijos pataikyti dėja nepavyko. Čia vėl Romančenko, dar 2 jo taškai, na. Romačenko, niekas. Norėjau sakyti, gali suregsti dar vieną ataką, bet viskas baigėsi dar vieną klaidą. Romančenko ir pataiko Dovydas Romančenko.
žaidėjas Mintautas Mockus. Dabar būtent Mockus su kamuliu, jo perdavimas Romančenko. Ir dar du Dovydo Romančenko taškai. Sunkiai sustabdomas.